Nu va, ar negeris, ar ne? Kiek avokadų kaba ant medžio. Vegetarų mėsa. Avokadukai. Saulytė. Filmuosi bananas, kaip atrodo, va, auga bananas. Ne? O, čia tarp bananų plantacijos. Žiedas iš pradžių užsimės, ir paskui bananiukai auga. Va, kaip atrodo bananų šalis. Čia bananai auga. Bananai, bet tarp tų bananų yra, žinokit, ir cukrenendrės. Ir žmonės eina į tuos miškus, plantacijas, ir plešia cukrenendrės. Paskui jas pardavinėja, čia valgo. Va, čia tokie vaizdeliai. Matot, Afrikos kaip vaizdelis atrodo. Jos čia geras klimatas. Ir vat, va, kad kalbėjau apie cukrenendrės, ir vat jum prašom moterytę su beibiuku ant nugaros tempia namų maistą. Matot? Vat jum Afrika laifas. Afrika laifikas. Tai tokie dalykėliai. Paskui jie ten jas suskaldo ir jie greužia tas sukrenindras. Va tiek jums iš Afrikėlės. Sinčiu, var 6 vakaro, sinčiu jums saulytės. Iki.